Sveikinimai Alytaus komandai. Šiandien jie buvo geresni, diktavo kontaktą, ypač pirmoji rungtynių pusėj. Prisimam pralaimėjimą treneriai, mes patys. Turbūt neteisingai parašėm komandą, kaip žais prieš kontaktą. Mes labai palyginčiau šitas rungtynės su Bnehers Lijos komanda. Mes kai sutinkam tokio pačio fiziškumo komandą, mes neteisingai einam į rungtynės. Ir paskui vėl pagarba mūsų žiūrovam, pagarba ir žaidėjams. Antroji rungtynių pusė, jie grįžo į rungtynės, nekvitino ir žaidėm iki galo. Deja, to neužteko, nes pirmoji rungtynių pusė paleidom rungtynės per daug. Kas labai liūdina, kad vėl, sakau, tas kontakto diktavimas, mes pradam rungtynės su varžovai, pradam rungtynės su dėjimais. Tai čia turbūt reikia prisimti kaltę treneriams. Fosteriui juoda diena, labai nekrito, daug žaidė vienas ir labai daug laiko praleido aikštėje, gal teisingiau būtų buvo jam pasodinti ant suolo, ar ne? Turim 10 žaidėjų, Fosteris vienas iš jų, kai nėra, neina lyderiui, kažkas turi žengti žingsnį į priekį, bet šiandien mes tokių neradom ir nuo suolo, dėl to Markusas turėjo likti aikštelį. Norisi, kai vienam iš vedančių žaidėjų yra blogesnė diena, kad kažkas pastovėtų, kažkas žengtų tą žingsnį. Trenerio ir komandos nusteikimas buvo tinkamas? Turit tam priekaištų? Turiu savo priekaištų, kad komandos turbūt teisingai ne... Kaip pasakyt, mes žinom, kad jie žaidžia tą kontaktą, kad jie spaus per visą aikštelę, kad pirmą pasą labai denains, kad neduos mums priimti ten, kur mes norim priimti ir lygtai tą ruošėmės, lygtai tą išdirbom, bet mačiau žaidėjų kise, kad jie šiandien buvo nustebę tuo kontaktu, tai nežinau, dar kart pasikartosiu turbūt mano klaida, kad aš jeigu ir parašiau, tai neteisingai parašiau. Šiandien daug laisvų, apylaisvių metimų išsimetė Wolves, kas neveikė gynyboj? Jo, labai didelis spragos buvo tritaškių gynyboje, jie išsimetė net 34, daug iš jų laisvų, kaip ir pastebėjot, 16 pataikė, tai tikrai ne mūsų numeriai ir mes tą turim tvarkytis, nes Salonikose taip pat komanda metanti yra. Ir tuos tritaškius mes turim kontroliuoti kur kas geriau, bet čia ir žaidėjai turi prisimti ant savęs, žinot, kai keičiamės mes gynyboj, tai ir tu padedi iš stipriųjų pusių, čia jau yra žaidėjo atsakomybė. Ir tų keistų pagalbų, kur mes turim didelę sudėtį aikšteliai, didelius žaidėjus, kurie turi būti vadinami lanko saugotojai, Juškevičius ne pats geriausias veržikas veržės ir mes visi einam ant to prasiveržimo nuo geriausių metikų, nu tai aišku, jie įmes, bet tikrai tragedijos nedarom, turim 4 pralaimėjimą LKL ir su Vilkais mes dar susitiksim. Pergalė laimėjot prieš čempionų lygui, pergalė dabar vėl pralaimėjimas ir visą sezoną toks kažkoks bangavimas, kiek jis neramina? Labai neramina, norisi tą seriją nutraukti tų vadinamų back-to-back games, bet to nepavyksta. Bandom ir žaidėjau, jau tą supranta ir įeit, bet sakau, labai labai keistas mūsų įėjimas į LKL rungtynės ir nežinau, kada mūsų žaidėjai supras, kad šiemet LKL nebus nei vienų rungtynių lengvų, kada mes įeisim į kiekvienas rungtynės be jokių ego su žaisdami kartu, dabar sekantis LKL rungtynės irgi yra, atrodo su Prienais, jeigu mes įeisim su vėl mentalitetu kažkokiu, kad kaip nors, bus labai daug problemų. Ar per daug po vieną šiandien žaidė komanda? Taip, gynyboje. Visų pirma, žaidėm po vieną, viens kitam labai nepadėjom, labai klydome kalbėdami, labai silpnos rankos mūsų buvo šiandien, labai nevagėm paso linijų, darėm varžovus gerais pasuotojais, neįdėjom ekstra darbo su rankomis, mes pradėdavom galvot, ką daryt, kai kamuolys jau būdavo baudos aikštelėje. Ne tada, nestabdyt kamuolio iš anksto, ties perimetru, o mes jau, kai įsiveržia varžovas, mes tada pradedam galvot, kas čia kur negerai, kur čia tos rotacijos. Ir ant tų rotacijų mes šiandien pralaimėjom rungtynės.
Treneriu, kokia yra Jarviso Williamso situacija? Visiškai viskas tvarkoj, lengvas patempimas ir pirmadienį greičiausiai treniruosis. Matom tą priešpriešą fanų skanduotę, sostinėje Vilkas tik vienas, Žemelės lyginamas su ten Uspaskichu, celofanu. Kaip jūs žiūrit pats iš šitų dviejų komandų priešpriešą? Mano darbas suteikia grožio galbūt yra ties krepšinių žaidėjų, ties krepšinių ir labai būtų netiška čia kažką komentuoti ar veltis į kažkokias, tai nežinau ką net. Labai, labai nesinori to ir nemanau, kad čia solidžiai skambėtume kaip sostinės klubas. Mhm. Kiek grožio prideda ta priešpriešą krepšinių LKL? Sakau, iš mūsų pusės, iš sportininkų pusės mes dėkojame savo sirgaliams, kurie nenusisuko nuo mūsų šiandien po dviejų kelinių, turėjo minus 21, leido mums sugrįžti, palaikė ir dar kartą didžiuojamės jais, ką turim už nugaros ir sakau, į kitus dalykus tikrai nesikišim ir tikrai intrigų pas trenerius ar pas žaidėjus neieškokit. Wolves naujokai, Erikas Buckneris ir Jeffrey Tayloras daug problemų pridarė, kiek lyginant, galvojat, Wolves pajėgumą tai pakėlė nuo tų pirmųjų rungtynių ir kokį įspūdį jums jie paliko, ar buvo sunku galbūt ruoštis, nes nežinot, kaip jie bus išnaudojami? Ruoštis nebuvo sunku, maždaug žinom jų stipresias pusės ir nieko jie nustebino mūsų kontakto lygis pasiūlytas jiems. Tas labai nustebino, žaidžiant namuose, leist taip pradėti rungtynės jiems abiem, nu, čia yra nedovanotina ir mes kaip treneriai turim tą išaiškinti ir įrodyti. Reaguojant dar į aktualijas, Kauno Žalgirio lyderis Kinanas Evansas gavo traumą ir dabar jie nusipirko du naujus žaidėjus. Ar matot, kad galbūt Žalgiris šiek tiek susilpnėjo, atsiranda šansas kitom komandom kabintis LKL? Gal sustiprėjo? Mes nežinom, mes dabar spėliojam, vėl mes užsiemam tom kažkokiam spekuliacijom, klubas reagavo, klubas greit įsigijo ir žiūrėsim, kaip ten šiais. Nežinau, kaip komentuoti iš tikrųjų. Na, sakysim, pradžia neblogai pavyko, susikrovėm nemažą kraitį taškų ir ką, stengiamės išsaugoti, jeigu taip keliais žodžiais. Aišku, pavargom, neturėjom vieno iš mūsų pagrindinių žaidėjų, Keiverio. Bet vyrai susitvarkė, Beručka ypač susitvarkė su savo užduotim. Jisai ir pirmas rungtynės neblogai Fosterį gynė, ir šiandien įžaidė daug laiko ir kaip ir nepavargo. Na, išsaugom rezultatą, gal norėjusi pabaigti, kad buvom atsiplėšę, bet čia yra Lietuvos rytas, čempionai ir taip nėra taip paprasta. Laimėti išvyko prieš rytą 20 taškų nėra neįmanoma, bet yra sunku. Taip, kad rezultatas šitas tenkina. Vyrai žaidė gerai, buvo klaidų, bet atėjus Buckneriui mes jau susirenkam kamuolius. Mes šiandien laimėjom turbūt po ilgo laiko, po kokie 3 mėnesių pertraukos atšokusius kamuolius, ko pasekoja iškart padaugėjo polimo ir žinoma taškų. Galima sakyti, kad šiandien fiziškumų paėmė varžovą? Na, sakyčiau, sunku truputėlį spręs, nes, sakykime, mes vieną fiziškumą žaidėm prieš Kalėdas ir turėjom rungtynės su Panevėžiu, kur neišlakstėm taip, kaip norėjom, neišlakstėm taip, kaip norėjom su Žalgiriu. Šiandien buvom lygtai greitesni negu rytas, vėl nežino. Turbūt, kad savo tą agresiją, aktyvumu mes buvom šiandien geresni. Treneriu, kokį įspūdį Buckneris paliko? Na, reikia dirbti su juo, jam nėra lengva, mes turėjom 2 treniruotės su juo. Sukišti galvą visas mūsų gynybas, visus mūsų polimus yra sudėtinga per tokį trumpą laiką, bet tai žmogus tas, kur mums reikalingas, vien dėl to, kad jisai paprasčiausiai, ar jis atkovoja kamuolį ar ne, bet jis būna toj vietoj, kur krenta kamuolys ir kaip mes matėm, tiek Tayloras, tiek jis jau kovoja kamuolį antram aukštį, kaip aš sakau, lanko aukštyje, tai yra kitas lygis. Na ir jau drąsiai gali duoti ir jam kamuolį, ir Taylorui, nes jau jie, jeigu kas ir nevyksta pagal, sakysi, mūsų derinį, tai jie pasprendžiamės prieš vieną. Vienu metu rytas išleido 6 krepšininkus ir liko nenubaustas, kaip vertinat šį epizodą? Vertinu blogai, dar gavau perspėjimą iš teisėjo, tai yra, reiškia, vienas žingsnis iki techninės baudos, bet aš nežinau. Žinau vieną, 6 aikštelėje negali būti taisyklė, ne? Antra, būna, kai treneriai apsirinka, bet žaidimas nepradedamas. Tada
aš kiek man teko ir gyvenime patirti, tada prašoma yra techninė bauda, kadangi suklydo Solikas. Bet yra pasiteisinimas, kad neprasidėjo žaidimas. Bet dabar tai aš nesupratau teisėjų pasiteisinimo ir dar po rungtynių paklausiau ir aš nežinau, taisyklių reikia skaityti, aš ne. Šiuo atveju buvo ataka 6-5 ir paskui mes atsekėm, vienas pasitraukė ant atsarinio suolo, mes peržiūrėjom teisėjai sakė, nu, mes nepastebėjom, reiškia, žaidžiam toliau, viskas kaip ir gerai. Tai aš galvoju, kad negerai, nežinau, kaip yra iš tikrųjų. Bet gal kažkas tas taisyklės paskaitys, pasakys. Bet... O kodėl jūs nebandėte tada šešiesi žaisti? Ne, nu tai čia jeigu kalbam aidai rimtai, tai taip mes rungtynės įdėmtos, mes ieškom kiekvieno taško. Ir ta, jeigu būtų techninė bauda, kaip aš galvoju, bus, tai mums būtų padėję truputėlį. Aš dar vieno tokio tikrai nepeikiu teisėjų, jie atliko savo darbą puikiai. Man nepatiko ta viena bauda, kai mūsų Beručka nukrito ant žemės, guliu ant žemės, per jį Fosteris lipo. Pats lipo, Beručka net nematė ir davė Beručkai baudą, kad jis sėdi nugriuvęs ant to žemės. Tai aš va ten nelabai supratau, kas įvyko. Man irgi teisėjai kažkaip nepaaiškino. Bet visuma buvo gera, aš niekada neturiu daug teisėjų priekaištų, bet kai kurios dalykus. Man būtų įdomu pačiam žinoti, nes jau man viena koja, aš jau anapilėjau, o dar tokių taisyklių nežinau, bet man reiktų sužinoti. Arnas Beručka šiandien darė didžiulį darbą tiek gynyboje, tiek polime, kiek sunkiai dirba šitas vaikis. Geras vaikis ir suprato, ką noriu, paklusnus. Ir, sakykime, aš matau, kad iš jo galima išugdyti. Aš turėjau jį kažkada, kai dirbau rytę, iš Perlo pasiėmęs. Tada jis dar nebuvo pasiruošęs šito lygio krepšiniui, bet dabar jis turėjo neblogą sezoną ir pieno žvaigždėse, kas jam davė to užtikrintumo. Jis yra neblogas metikas. Supranta, ką aš noriu iš jo, kaip bus gynyboj. Ir mes matėm, kaip jis neblogai šiandien su Fosteriu tvarkėsi. Mes visada, mes Beručką turim, jeigu kitoj komandoj yra išryškintas lyderis, pozicijos antros ar trečios žaidėjas, mes visada jį turim kaip tą tokį vaikį, kuris gali susitvarkyti su lyderiais priešininko komandoj. Kodėl nežaidė Markusas dėl jo? Ir Lukauskis. Lukauskis sirgo 5 dienas. Atėjo į paskutinę treniruotę, tai na, šiandien jau neprireikė, bet aš jį vertinu labai ir jis yra svarbus žaidėjas mūsų komandoje. Na, Markusas nežaidė, turi truputėlį problemų su koja ir prieš rungtynės mes kalbėjom, jeigu reikės žais, jeigu nereikės, mes jį pasaugosim, nes jis turi pėdos skausmų ir jam reikia tokio kaip gydymo nėra, reikia paprasčiausia polisio, reikia laiko, tai mes pabandysim vaduo dabar kelias dienas, kadangi mes išvažiuojam rytoj iš ryto 9 valandą į Estiją, paskui Latviją ir 3 dienas nebūsim, tai duosim jam laiko, pabandysim pagydyti, bet jis yra svarbus mūsų žaidėjas, ypač pakeitimui, kaip ir Miniotas šiandieną. Šiaip aš galvoju, kad mes susikomplektavom pagaliau galutinai ir kaip ir turim visos pozicijos žaidėjus, reikia tik tai dabar vieni prie kitų prisitrinti, nes vienus mes turim 6 mėnesius, kitus turim tam savaitę, kitus 2 dienas, tai truputėlį reikia laiko, bet šiaip vis man nėra bloga. Bet dar ieškot vieno žaidėjo? Na, kaip ir uždarėm čia tą ieškojimą, dabar nematau, aišku, per daug žaidėjų niekada nebūna, ypač kai prasideda galą sezono ir traumos. Bet šiuo metu mes nematau, kokią poziciją mums reikėtų užsidarinėti. Ir aš labiau vertinu tą įdirbį ir stengimąsi tų žaidėjų, kurie nuo pradžios sezono, negu paimsi gal ir individualiai stipresnį žaidėjį dabar, bet laiko nėra treniruotis ir toks bus pusiau apmokytas, ką mes žaidžiam, irgi nėra gerai. Aš šalininkas žinojimo mūsų taisyklių tiek polime, tiek gynyboje ir gal kartais individualiai žaidės silpnesnis, bet krepšinis yra komandinis žaidimas ir man svarbu, kad mes visi žaistume tą visumą, bendrai suprastume tuos pačius dalykus, o per 2-3 dienas tą padaryti su naujais žaidėjais yra sunku. Kokia yra Amando Kevero situacija? Na, jisai nenutrūko, bet patempė užpakalinį raumenį. Buvo treniruotėj, bet mes nenorėjom riziko šiandieną, nes
Jeigu dar kas atsitiktų, mes jį prarastume gal kokią mėnesį ir gal ilgiau, kas ten žino. Šiandien mes nerizikavome, mes tarėmės ilgai klubas, gydytojai, kad geriau šiandien žais be jo, bet išsaugoti, sakykime, gal savaitės bėgį, jis grįžį atgal į komandą. Na, sakysim, tas sprendimas mums šiandien pasiteisino. Matėm ir skanduočių, kad sostinėje Vilkas vienas plakatą, kad lyginamas Žemelis su ten Uspaskichu, celofanu. Kaip jums ši visa prieš atrodo tarp Wolves ir Ryto? Žinot, aš žiūriu į krepšinį, aš nenoriu politikuoti, aš džiaugiuosi, kad yra žmonės, kurie investuoja į krepšinį, atsiranda klubai, gali nupirkti gerus žaidėjus, tas daro lygą stipresnę. Ir manau, tas Vilkų atsiradimas vis tiek įnešė kažkokio tokio gyvumo, visiems įdomu, netgi ir kad pralaimėm, vis tiek įdomu, kaip žaidėm, kaip sužaisim. Vieni myli, kiti nemyli mūsų komandos, taip yra visame pasaulyje, čia niekur nedingsi. Na, stengiamės būti pozityvus, skaitom, sekam visus atsiliepimus, žinom, kad nėra mums lengva, gerai, kad vaikinai susitvarko su šita situacija ir pabandysim, kad mūsų komanda Lietuvoje pamiltų, kad pamiltų mes turim laimėti ką nors. Na, šiuo keliu mes einam dabar, nėra gal sakysim super gerai, kaip norėtųsi, bet kaip pirmas sezonas ir pusmetis, tai manau, kad teisinga linkme mes dirbam. Na, kaip bus toliau, pamatysim. Šiandien Tayloras pirmoji pusė atrodė kaip LKL Lebronas. Matot panašumą tarp šių dviejų krepšininkų? Na, jisai, aš jį žinau, turbūt nuo kokio 15 metų, kai jisai čia atvažiavo į Realą, nes vis tiek teko susidurti ir Eurolygoje ne kartą. Yra labai geras žaidėjas, yra labai taiklus metikas. Deja, Madrido Realė jam buvo paskirta tokia rolė kaip gero gynėjo, jisai visada dengdavo nesvarbu kokios pozicijos, gal išskyrus penktus numerius, jis dengdavo lyderius Eurolygos komandų. Na, jis puikiai tvarkosi ir šiandien mes matėm. Taip, jo fizinis kūnas yra puikus, jis, sakykim, individualiai sportavo nuo birželio mėnesio, kai baigė su Realu. Na, sakau, ta kondicija pasimato, kad jam trūksta truputėlį, bet tas kūnas vizualiai taip, kaip, gal kaip Lebronas, nežinau, ar reikia čia lygit, bet jis, viskas su jo gerai, geras atletas. Ačiū, treneri. Prašau. Reaguojant dar į tas aktualijas šiandienos, tai Žalgiris neteko Kinano Evanso, bet pasipildė dviem žaidėjais. Ar matot, galbūt kažkiek apsilygina dabar tas balansas LKL, ar įmanoma įkas Žalgirį? Na, visų pirma, Žalgiris šiemet tikrai gerai susikomplektavo ir na, gerai, pasakysiu taip, Evansas pas jos buvo taip prilipos, kaip toks, gal buvo 50% komandos, ne dėl to, kad jis ten daug įmeta, bet jis kontroliavo, sunkiais momentais jis daug rungtynių Eurolygoje pasprendė, gal LKL jis ten per daug tos iniciatyvos nerodydavo, bet šiaip yra labai geras žaidėjas ir kaip Žalgiriui visi stengiasi įkast, būna kiekvieną sezoną, kad kažkas įkanda, bet aš manau, šiuo metu Žalgiris, bent jau šiuo metu žaidžia labai gero lygio krepšinį. Jeigu išlaikys tokią formą iki galo sezono, bus sunku žaisti ypač play-offą, kada reikia iš kelių rungtynių žaisti. Na, Žalgiris žaidžia puikiai, galiu vieną pasakyti. Jie turi 4 trenerius, nereiktų trenerio štabo dar. Na, jie žino, kiek jiem reikia. Turi 4, žaidžia gerai, reiškia sprendimai teisingi. Rimai, kiek jums pačiam dabar saldiši pergalė, žinant, kad 2 etapus treniravote šią komandą ir toj pačioje arenoje esate pasiekęs? Na, aš mane tą klausę jau, kaip treniruoju kitų šalių klubus. Aš žiūriu į kiekvienas komandas vienodai su pagarba. Mes ruošiamės ar tai čempionai ar ne čempionai, ruošiamės visada žaisti iš visų jėgų, kartais pavyksta, kartais nepavyksta. Taip, Rytą aš gerbiu, čia mano prabėgo geriausi gyvenimo metai, sakysim, ir tas pirmas kartas, kai aš buvau, ir antras. Ir, na, turbūt Rytui reikėjo manęs, man reikėjo Ryto. Aš tik gerai žodžiais galiu atsiliepti apie šį klubą. O šiandien laimėjom, namuose Rytui pralaimėjom, taip čia yra sportas. Na, aš tik belieka palinkėti Rytui sėkmės ir tauriai žaist, nes buvo bėdų, bet dabar lyg tai viskas susitvarkė. Na, tik sėkmės traumų, kad nebūtų.
O tegul nugalė stipresnė, šiandien mes buvom stipresni.